Labas vakaras visiems, sveiki prisijungę į Alliansium organizuojamą live transliaciją. Ir šio vakaro tema bus labai ypatinga, mes kalbėsime apie vyrus, apie vyriškus vyrus ir kodėl jų mažėja, kas vyksta mūsų pasaulyje. Parašykit draugai, prašau, ar girdit, ar matot, ar viskas gerai, uždėkit kažkokią emociją, kad būtų aišku, kad mes su jumis bendraujam interaktyviai. Gerai, rašo, kai jau girdisi aidas. Tai sveiki dar kartą, aš vardu Astijus, esu Alliansium ekosistemos ambasadorius. Jeigu ką tik tai prisijungėte, tai žinokit, kad Alliansium yra viena didžiausių tokio tipo bendruomenių, kuri išgrynina žmogaus asmeninės savybės, padeda jiems tobulėti ir duoda visus reikiamus instrumentus žmogaus asmeniniam augimui. Taigi, malonu jūs matyti, malonu, kad jungiantis, trumpai papasakosiu, kas bus šiandien. Šiandien turėsime transliaciją, joje nagrinėsime keletą įdomių temų, aktualių labai temų, sužinosite naujienų. Prie mūsų prisijungs savigdos treneris Jevgenijus Černyž, galėsite kaip visada užduoti jam klausimus. Jis yra paruošęs keletą įdomių dalykų jums, papasakos, tikrai bus labai įdomu. Matau, jungiasi nemažai ir moterų, tai laukia įdomus vakaras ir jums, nors tema tikriausiai bus labiau vyriška, bet apie tai jau kaip ateis Jevgenijus, jisai papasakos, pasidalins. Tai aš tada įdedu temas, kuriomis šiandien pasistengsim pakalbinti Jevgenijų. Tai va, tai vakaro temos bus štai čia. Taip, kol jūs jungiatės, kol mes laukiam, labai prašau pasidalinkit transliaciją, pažymėkit komentaruose draugus, žmonės, kuriems įdomu, kuriems svarbu tai, ką mes čia transliuojam, kuo dalyvėmis. Alliansium turi šiokių tokių naujienų, yra paskelbtas konkursas, pasidalinsiu nuorodą, tai kviečiu visus, paprasti keli žingsniai. Paskaitykit sąlygas, labai viskas paprasta, jums reikia pasidalinti, išsirinkti jums tinkamiausią dovaną ir tiesiog pakomentuoti. Tai viskas, ką jums reikia padaryti, vienas jūsų laimės prizus. Ne vienas, tris mes žmonės išrinksime, kurie įvykdys sąlygas ir tiesiog paskelbsime, susisieksime ir jūs apdovanosime. Tai konkursą pasidalinu į komentarus, taip pat užeikite, pažiūrėkite, tikrai įdomus, rasite įdomių, savo naudingų dalykų, susijusių su asmeniniu tobulėjimu, ten kalbama apie laiko valdymą, apie kitus dalykus, kaip įgyvendinti tikslus, tai viskas, kas yra aktualu. Dar vienas dalykas, jeigu mus žiūrite tikriausiai YouTube kanale, matau, yra 14 žmonių tenais, tai sveiki, kas matote mus per YouTube, užsiprenumeruokit būtinai kanalą, paspauskit varpelį, gausite pirmi, sužinosite apie mūsų transliacijas, apie vaizdo įrašus, taip pat pažiūrėkite, ten yra 100 video įrašų apie Alliansium vertybės, apie įvairius kitus dalykus, taip pat susijusius su asmeniniu augimu, įrankiais ir verte, kurią galite gauti, turėdami tokią aplinką šalia savęs. Taip, tai daug maž tiek šiandien norėjau papasakoti. Na, pažiūrėkime, kas vyksta komentaruose. Taip, matau, sveikinatės. Labas Dainiau, labas Jurgita, Dijolė, Sida, Dovilė, sveiki, Ona, Zita, Aldai, Gvidai, malonu. Malonu jūs matyti, girdėti mūsų jau per 50 žmonių. Tai galime ir tikriausiai pradėti. Jevgenijau, ar tu mus jau girdi, matai, kažkur esi? Jungiu tave. Taip, matau, rašo labas vakaras, Brigita.
Labas vakaras. Ko tikitės šį vakarą? Paskaitėte temas, registravotės dalyvauti šioje transliacijoje, kaip manote? Kas bus tokio įdomaus šiandien? Labas, Eugenijau. Labas, labas, Astijau, labas visi. Taip. Na, pas mus šiandien gera tema. Gerai, pažiūrėsim, kaip čia. Atviras laivas, ne? Taip, tai senai darėm atvirą laivą, jau kažkiek laiko praėjo. Turim ką pasakyti, turim staigmenų, būtinai išbūkite iki galo, sužinosite ne vieną įrankį ir sprendimą tom vyriškom ir moteriškom problemom spręsti. Tai bendrinė tokia mūsų tema šio vakaro yra vyriški vyrai, moteriškos moteris. Ir kodėl vat jų mažėja? Pastebim, kad moterys tokios pasidarė, jau ten, o vyrai tokie jau, berniukai tokie, ar berniukai, ar nežinau kaip. Nu, tiesiog nėra su ne vyrai. Gal ne vyrai. Tai vat ir norim įsiaiškinti, kas čia yra, kas čia vyksta su tuo pasauliu ir kodėl tai vyksta, gal čia kažkam naudinga, gal čia mums teikia kažkas, tai visus šitus dalykus ir prašysim tavęs paaiškinti mums. Taip, ant tiek viskas liūdna, kad aš net sugalvojau, kad reikia sukurti mokymus vyram tik tai. Ten tiek viskas blogai. Nu, aš tikrai nesu kažkoks pasaulio gelbėtojas, ne, ir kuris ten, tuo pačiu žinot mane, aš tikrai nesikiu ten kažkokio populiarumo, ar ten, kad va, dabar madinga ir aš tą darysiu irgi, jis ten nėra nei to, nei to, bet kai aš matau tai, kas... Nu, tiesiog yra žiaurų, kas vyksta, ne, kad yra neįmanoma kentėti, mano akise, tai aišku, aš stengiuosi tai kažkaip įspręsti, nu, tiesiog pasidalinti, aišku, savo žiniomis, metodikom, kur ta problema ar kaip įspręsti. Tai gerai, nu, manau, kad kadangi laivas atviras, tai aš būsiu švelnus, tikrai labai laukiu tų mokymų, nes tikrai aš ten tik vyrams skirtus, tai aišku, ten ir keiksiu, turbūt ir rėksiu, ir aiškinsiu, ir akis draskysiu. Tai yra pamatys iš tikrųjų, kas yra vyriškumas, bet aišku, tai nebūtinai nemandagumas, bet taip kaip turi būti. Nu, pirmiausia, mes turim suprasti, kad visą pasaulį ūkdė ir auklėjo moteris. Akivaizdu. Bet mes neimsime tūkstantį metų, jo, nes prieš ten tūkstantį metų ar 500 ar kažkiek, nes senai, nesvarbu, kas auklėjo, nes išgyveno stipriausiai. Čia aš dabar nesigilinsiu, čia yra visiškas nu, paprastas dalykas, kurį reikia suprasti kiekvienam žmogui ir moteriai taip pat, kad supras, kodėl yra tos problemos, kol nerandam ten vyrų, arba ten, kas yra ta moteris, moteriška, kitos net nežino, nesupranta. Tai reikia suprasti, problemos šaknys kokios. Kada maždaug prieš 100 metų įvyko technologinis, arba ten, žinau, gyvenimas tapo saugesnis, ne, atitinkamai vyrų nereikia išreikšti, nereikia treniruoti, laimėti save, tų vyriškų savybių, ne, tai yra dominuoti, išgyventi, ginti, kad išgyventi, pratęsti palikimą, o kaip palikonius, ne, giminę pratęsti, išgyventi reikia kažkas kovoti, apginti savo gentį, nebereikia. Nes yra įstatymai, yra policija, yra teisinė sistema. Bet taip pat, kaip ir prieš tūkstantį metų auklėjo, ne, ir taip pat auklė, nu, moteris, tai yra mamos vaikus visus, ne, įtaką daro, atitinkamai, nėra kaip savo tą vyriškumą išreikšti. Ir todėl, sako, čia, kodėl aš tokį įvadą darau, ne? Nes, nu, aš aišku, gražiai kalbu per laivus, aš stengiuosi būti mandagus, bet esmė tokia, kad nu, moteris gali išsipulti. Ir sakyti, nu kaip, negi mes čia kaltos, kad taip auklėt. Todėl iš to konteksto, kas dabar vyksta, tai yra realybė. Ir iš esmės gana pasakyti, kad moteris kaltos. Iš esmės. Nes, nu, tik tai, kad čia tokia neįkaltė, neįkaltė, taip atsitinka. Bet nežinoti to, va čia yra kaltė. O nežinoti to, tai viskas. Nu, žinot, kaip būna, durnas gali gimti, bet jeigu tu miršti durnas, tai tu jau, nu, pats kaltas. Čia tu pasirinkai. Ir dėkavo šitų dalykų, kadangi pas mūsų yra civilizacija, yra visada yra atsvara, reiškia, yra žinios, yra mokymai, yra atvira informacija, galima sužinoti. Ir jeigu žmogus tai nežino, aš pilna teisė ir kaip visi gali kalbėti, šitas idiotas pasirenka būti, šitas kvailys, šitas turi būti primityvus pasirenka būti. Ir tai galima pasakyti apie abilities. Ir moteris gali būti glūša, buka, durna, gali būti nesuprantanti, visiškai neadekvati,
Gali būti, gali būti. Nereikia bijoti pasakyti, nes tai yra pasirinkimas. Nesvarbu, kad tai galbūt ten, tarkim, nepilna šeima, santykių, kuriuose ten, nu, nežinau, jie skriaudė, ne, ir taip toliau. Nesvarbu. Taip pat ir vyras gali būti visiškas, silpnakiaušis, bekiaušis, idiotas, nevyriškas, bet testosterono. Gali būti, gali būti. Priežastys yra irgi įvairios. Nu, va, ten, nežinau, auklėjo mamos, močiutės, ten, nežinau, nebuvo gyvenimo iššūkių, nesusiklostė, ir taip, nu, ir taip, koks skirtumas. Mes dabar turime faktą, kad vyrų vyriškų nėra, tai yra vyrų testosterono nėra ir moterių moteriškų nėra. Tai va, tiesiog yra va, dabar toks faktas. Ką su to daryti? Galima du variantai. Nieko nedaryti. Nu, tiesiog va, nieko nedaryti ir tiesiog nu, yra kaip yra. Žiūrėkit, tarp kitko, daugumai yra gerai kaip yra. Todėl kam daryti? Nu, tai tada geriau išjungti šitą laivą ir viskas. Vat, nu, yra žmonių, kuriem yra gerai taip. Nu, gerai taip. Nu, tarkim, čia yra daugiau skirta vyriškų. Nu, abiem pusėm, ne, bet aš kaip vyras, aš daugiau galiu. Ne, žinios turiu apie, aišku, abilities. Ne, ir nebūtinai, kad jeigu moteris, tai dabar žino viską apie moteriškumą. Nieko to panašaus, net ir tinė panašu. Ne, ar tikėtina už vidutinę moterį, aš daugiau žinau apie moteriškumą. Tuo, kad aš domiuosi to giliai. Ne, giliai. O apie vyriškumą ar dar, tai aš žinau, ten, už turbūt už visus daugiau. Ir vienas priežasčių, kuriuo noriu sukurti mokymus, trumpus keliasos dienų, nes tai iš esmės nesudėtinga informacija. To, kad tai, kad dabar mokina ir kokie tie visokie vyrų klubai ir taip toliau, tai yra baisu. Tai yra baisu. Ir aš garantuoju, kad 90% tų vyrų, kurie nuėjo to vyrišką klubą, pastumėjo jų moteris. Aš garantuoju. Pastumėjo moteris arba nuėjo su jų sutikimu. Tai yra vienas jau prieštaraujantis vyriškumui nu, dalykas. Tikras vyras neklausė nieko. Nereikia klausyti. Pradedam iš pradžios. Pas kiekvieną žmogų iš mūsų yra trys hormonai. Tai yra testosteronas, prolaktinas ir ne ekstrogenas, o kaip jisai, moteriškas hormonas. Antonimas testosteronui. Ne ekstrogenas, o, nu, žodžiu, jūs suprato, prisiminsiu, pasakysiu, ekstrogenas, jis ne tai, pamiršau, astio paguglin, gerai, ne ekstrogenas, bet moteriškas hormonas. Taigi, toliau, faktas, kad šitie hormonai įtakoja ir nulėmė mūsų elgesiną. Nu, čia yra tiesiog, jau ačiū Dievui, kad jau mokslas. Mokslas įrodė, ne? Ekstradiolas. Va, ekstradiolas. Aš kalbu dabar apie tos tris dalykus, ne, kurie įtakoja mūsų. Kas yra ekstradiolas? Ekstradiolas tai yra kas? Tai yra moteriškas hormonas, kuris įtakoja sviravimą. Nuotaikų, psichinį, jo, psichosomatinį sviravimą. Gal taip, gal nežinau. Ta. Prolaktinas tai yra empatijos hormonas, tai yra jisai būtina žmogų, kada gimstami vaikai. Tai yra atjautos, empatijos ir taip toliau. Tai yra visas dalykas, kur tai pasirūpinti ir taip toliau. Nu, įsiteikti, pataikauti, susiderinti, priimti ir taip toliau. Ir testosteronas dominuoti, nugalėti, nužudyti, laimėti, įveikti ir taip toliau. Tai yra trys šitie hormonai. Suprantat, kad galima ir moterį suleisti testosteroną. Ir yra daryti tokie testai, tikrai ne kart medicinės, nu, mediciniškų kažkokių tyrimų, ne, ir kaip pasikeičia iš kart elgesina, poreikiai, norai ir taip toliau, o taip viskas nesudėtinga. Ne? Taigi, kas vyksta, kada su mumis elgesi vienai per kitai. Taip skatina pas mus gamyba tam tikro hormono. Žiūrėkit, jeigu jūs pradės, sakykime, nu, nežinau, pult, gasint, grasint, ne, kaip pavyzdys, pas jūs gi ne prolaktinas pradės gamintis, suprasti, užjaus, ne, pradės gamintis, nu, dažniausia, tai, sakykime, aš suprimityvinu, ne, aš nekalbu dabar apie kortizolį arba kažkokius tai kitus hormonus, kurie gaminasi ten pavojų mūsų gyvenime, ne, kažkoks tai, jeigu įvyksta pavojus, ar ten gyvybės pavojus, ne, aš kalbu dabar, tai mums normaliai gyvenant, bet jeigu mums
kažkas, jo, dažiūrėjau, mama. Ką mama skatina pas berniuką? Negi testosteroną. Prolaktiną arba ekstradiolį. Tai yra, būk geras, nedraugauk su šitą mergaitę, mergaitį davano gėlytės, va jeigu būsi geras, tada va gausi tai, o jeigu klausysi mamos, tada bus tau saldainis. Akivaizdu. Ir mes turim pilną vyrų, kurie bando įsiteikti. Jie neturi visiškai testosteroną, jie bando įsiteikti. Tai mūsų tokia civilizacija, be abejo, čia galima taip išgyventi. Bet aš galbūt dabar gėlė apie išgyvenimą, apie prigimtį. Nes visada to išgyvenimo yra kaina, yra ir kita kaina. Jeigu tu esi sveikas žmogus, nėra kainos už tai, kad tu sveikas žmogus. Nu, tarkim, pas tave viskas gerai. Neturi viršsvario, nėra kainos neturėti viršsvario. Suprantat? Yra tokių dalykų, kurie prigimtiniai teisingi. Tai yra, sakykime, kaip tiesa, jo, kaip kažkokia šviesa. Galim įvardinti tai. Tai yra, jis tikrai yra gerai. O yra abejotini. Abejotini. Kas yra abejotinis? Nu, prolaktininis vyras, ekstradiolinis, nu, jis toks vėl geras, nieko ten nebaisu jį palikti namie, arba nebaisu paleisti į kokį naktinį klubą, jis yra geras, jis klausys, jis atsiklaus ir taip toliau. Nu, suprantat. Yra kaina tai, kad yra skuduras, bekiaušis vyras, bet yra štad privalumas. Nu, suprantat. Taigi, taip pat yra ir moteris. Tik mes turime sąžiningi apie visus pakalbėti, ne? Nu, bet moteris manęs nelabai domina, ne? Nes nu, aš kaip vyras daugiau domiuosi iš vyriškumų negu moteriškumų, jo, bet turim pakalbėti. Mesgi mokymų platformą, kur suteikėm žinias visom, nežinau, lytim ir amžiam ir taip toliau. Su moterim taip pat. Akivaizdu, ne, kad jeigu vyriška moteris, turinti, sakykime, testosterono kovotoja, taip, jinai lygių su vyru dar paaiškins, nu, gali atsipalaiduoti kaip vyras ir nu, nieko, žmona pasirūbėt, žmona nuspręs, reikia žmonai pasukti. Yra privalumų. Jo, jie, vat mūsų civilizacija. Bet jeigu mes grįžtume viduramžius, nu, suprantama, kas būtų, ne? Suprantama, kas būtų. Duodu testą viso moterim į vyram. Nori, duodu testą. O įsivaizduokit, yra pasaulio pabaiga dabar. Nu, pasaulio pabaiga. Nu, sunku, bet čia reikia taip išvizualizuoti, pajusti. Vat nėra, buh, dingo elektra. Parduotuvė susprogo. Nėra kūro. Viskas, bėgioja, iš namų baisu išeiti. Nu, gerai, šaldytuvė yra maisto, ten vandenukas dar bėga gal kažkiek, ten 3 dienas, 4, gal prileido dvonę, okei. Praeina savaitė, jau 2 dienas nevalgė jūs ir jūsų šeima. Ką jūs darot? Ką darot moteris ir vyrai? Matot, sunku išjaus, nes nu, mes tik filmuose tai matom, bet tarkim, ką jūs darot? Testas paprastas. Vat pas mus 7-6 žmonės dabar, ne, ir žiūrės šimtai šitą video, žiūrės, šimtai žmonių pažiūrės. Tai užduokit savo sąžiningai, yra atsakymas paprastas. Ir moterim ir vyramas tinkamas, galim pradėti nuo vyrų. Nustatysim testosterono kiekį pas jūs. 99% pasakys, aš ieškosiu pagalbos. Aš eisiu ieškoti kur nors. Aš eisiu pas ką nors. Ir tik 0,1% pasakys, aš bursiu aplink save. O taip, jūs lohai. O dabar moteris. Taip pat, jūs gyvenat su vyru. Jo? Jūs vienas su vyru. Visos kietos, visos testosteroninės, aš čia taip, aš jam čia paaiškinsiu, grįžau pavargus, tu turi mane čia suprasti, mūsų ten tavo eilė plauti indus, viskas jūs taip šnekat, gerai, jūs kietos. O dabar jums situacija ta pati, ką jūs darysit? Ne viena nebūs prieš aplink savinį. Realybės, gyvenimo pavojų realybėje, dar jeigu pas jūs yra maži vaikai, jūs ieškosite stipriausio patino. Jūs ieškosite prie ko prisiglausti. Visi prolaktiniai, ekstradioliniai žmonės ieškos stipriausio patino. Prie kažko tai prisiglaus. Pašau tai pasparnu būti. Ir kas tai yra? Ai, kaip tiesa skaudį kanda. Oi, kaip nemalonu pasijusti. Oi, kaip protas iškart pina čia, ne? Oi, taigi ne, tai čia nieko nereiškia. Tai reiškia. Tai reiškia. Ir dabar galima eiti į niuansus. Vat šitus dalykus aiškinsiu mokymus. Vat šitus dalykus. Kas tai yra su kovalgoma? Ir kaip tai sutvarkyti?
ir tik vyram. Astio eina per tiemas. Čia buvo įvadas. Jo, buvo neblogas įvadas. Turime komentarų, čia užsiverė diskusija, gal kažką nužvelg truputėlį. Tai tokia išvada padaryti, galės... nesimėtysiu aš, ne? Čia nereikia. Gerai. Čia buvo klausimas konkretus. Čia pamąstymų tai. Kiekvieną. Gerai, tai atsakymo į tavo klausimą daug nėra. Laura rašo, kad išsiųstų vyrą parnešti tą, kurio mažiau gaila. Nu, gerai. Gerai nors tiek. Jo. Taip. Bet žiūrėkit, kas tose šeimoje? Vyrai išsiųsti. Ir mes neturime šeimos, kur normaliai yra vyrų. Vyrai, mane išsiųskit nachir kas nors. Įsiūskit mane kur nors. Man neįmanoma pasakyti, ką man daryti. Štai kas yra tas testosteronas. Nu visi sutiksit, kad neįmanoma man nieko pasakyti, ką daryti. Kas mane įsiūstų kur nors? O čia galiu įsiūsti. Labą dieną. Čia ir yra tema. Ir todėl dauguma moterų neleis vyrus iš šios mokymus. Įdėk Astio nuorodą, nu, taigi mokymai jau yra kaip ir paruošti, mes pradedam rinkti, dabar pirmą kartą sužinosite, kas tai yra. Įdėk nuorodą. Vat neleis moterims jūs pirkti. Jums... Nesakysi kaktą. Aš neleisiu tave būti stipriu. Aš neleisiu to, kad tu pradėtum būti sesironinis vyras. Ne, ne, biudžetas neleidžia. Nėra laiko, kas lygs su vaikais. Tai yra ekstradiolis ir pralaktinas. Sugebėjimas sumanipuliuoti. O jeigu, aišku, labai didelė praraja pas jūs vyras visiškai be kiaušys, o jūs, nu, tos kiaušus pasiėmėt savo rankinukę, nešiau ir nežinau, ką jūs darot su jais. Tai, aišku, sakysit, ką tu čia neįsigalvuo, kad čia dabar žiūri, čia nesąmonė, kažkai rado čia Evgenijų, kažkokį žiūri, jisai, pff, dar čia. Ir pažiūrėkite, va, 90 žmonių jau žiūri dabar gyvai. Kiek, va, taip, jums nereikia net sakyti žmonai, vyrai, jūs jau žinote, ką jūs gausit, kokią atsakymą. Svizduokit. Ir tokių mokymų jūs niekas nepravers. Neįmanoma. Niekas. Kodėl? A, man nusispjauti, ar aš uždirbsiu, ar ne? Man nusispjauti, ateis vienas žmogus ar šimtas. Man įdomu, aš niekam nepataikauju. Ko? Nerasite niekur. Visi nori būti geri visiems. Kodėl? Todėl, kad jos auklėjo, nu, kaip ir mūsų visus, mamos. Kas nepadaro jas blogais, nu, motersgi nėra blogos, kad jos auklėjo, gerai, viskas okei. Tai, sorry, jo, Astio, tęsim. Jo, idėjo, paskaitykit, ten yra tiesiog dalys to, ką aš sakysiu. Taip, tai yra vienas klausimas, Miglė rašo apie tai, ką tu kalbėjai, apie tos hormonus, ar dabartinis maistas galbūt turi tam įtakos, gal ne tik auklėjimas. Nu, tai, žiūrėkit, čia yra visada situacija, nebūna tokia. Žiūrėkit, vis tiek maistas įtakoja mūsų visus faktas, bet tai čia ne 50 ar 80 procentų, ne, nu, tai yra psichinė būklė, mūsų veiksmai, mūsų pasirinkimai, mūsų, nu, aišku, ir hormonai ir taip toliau, bet suprantat, kad ir mano poelgiai skatina hormonų gamybą, ir mano maistas skatina hormonų gamybą ir poelgius, be abejo, veikia į visas pusės, bet tai nereikia galvoti, kad dabar, jeigu vyrui duoti, valgyti, nežinau, mėsą, ten dar kažką, nu, ale, ne, tokį daugiau gyvulinės kilmės, negu jis ten tik tai žalytis valgo, arbatytis geria. Be aišku, silpnina jo tas testosteronas. Faktas. Faktas. Bet tikrai tai yra, nu, nežinau, nu, 10-12 procentų, kiek aš jau bent matau. Atsakymas netenai. Yra labai labai su didžiuliu testosteronai kiekiu, atitinkamų kiekiu, vegetarų ir žaliavalgių. Yra. Tai nėra problema. Taip, įtakoja, bet sako, čia nekirtinis. Klausimas geras, išplėsiu. Kas įtakoja? Tai aišku, kad be abejo, aplinka. Antras, pasidavimas tą aplinkai. Nu, taigi nesvarbu, kokia aplinka. Nu, man negali paaiškinti niekas. Ne, tai koks skirtumas. Labai nori aiškinti. Ir mano mama aiškina, tėvui visą gyvenimą 50 metų aiškina. Jo, ten, nežinau, antrą pusę aiškina. Jo, nu, tai aišku, visi nori paaiškinti. Visi. Ir aišku, tai įtakoja. Jeigu mane tai gyvenimas iš gyvenimo gražiai manipuliuoja, nes matot, jeigu jums aiškina per testosteroną, tai yra, tu darysi. Tai aišku, pasipriešina daug kas. Oksradiolis ir prolaktinas, jisai ir tu nori, nenori darai. Jeigu darai, darai pagal šitus, nu, sakykime, hormonus, aš davėjau jums bazę, ant ko galima pamatuoti, ne? To reikia žiūrėti visada iš pradžių tą video, laivą, kad suprasti.
Todėl be abejo, nu, mes patraputuką, nu ir nusivažiuojam. Astė. Gerai, Evgenijau, galime pereiti prie pirmosios temos, tai jinai buvo tokia, kodėl esi silpnas vyras? Nu, yra daug priežasčių, aš sudėjau jas į mokymus, ne kad atstatytą vyriškumą, kad pradėsiu su juo dirbti, bet aš jau, aišku, nu, dažniausiai neįmanoma atsakyti kitaip, aš atsakiau, ne, kad mus taip auklė ir taip toliau, ir mes atėjome tokį pasaulį, kur taip yra. Esmė, manau, kad yra bukumo žmonių, tiesiog bukumo žmonių, kurie nelavina savęs, yra silpni kaip asmenybės. Ir atitinkamai, nu, tiesiog paprasčiausia pasiduoda mūsų civilizacijos, visuomenės įtakai, tiesiog paprasčiausia pasiduoda. Tai yra, nu, daro kaip visi. Tai yra, daro kaip patogu, daro kaip saugiau. Tai yra, neužsijama savimi. Vat neužsijama, čia liečia ir moteris ir vyrus. Neužsijama savimi ir aš nenoriu dabar kaltyti tai, kad va, tai reikia išgyventi, čia viskas brangu, dėl to ką, dėl to tu tampi skuduru, nes taip ką. Kas? Kad kaip, dėl to, ar moteris tampa dėdu, ne, todėl kad kas. Nu, čia tiesiog tik eiliniai apie nieką pasiteisinimai. Todėl, o taip, tokia priežastis. Nereikia čia viniuoti nieko, kažkokio ieškoti kaltų, sąmokslo teorijų, 5G ir taip toliau. Susijimk ir susitvarkyk su savimi. Ir viskas. Tiesiog tokių žmonių dabar vis mažiau. Nes, nu, visuomenė, civilizacija, priima neįgalius tik tai dabar savo gretas. Niekas tikros moters ar tikro vyro nenori dabar. Nenori. Nenori su to taikytis. Jaučiama labai didelis skirtumas. Labai didelis skirtumas juntamas. O visi jau tokie, nu, visi skisti. Tai yra, nėra konkrečių tokius, nu, struktūrinių žmonių, tokie, kurių struktūra vidinė, energetinė, fizinė pastatyta taip, nu, stipriai, ne, su vidiniu tokiu, žinau, to ego, galbūt taip pasakyti, nėra ir todėl iškrinti iš konteksto. O išgyvenimas, nu, yra toks, kad būt kaip visi. Ir todėl netinki savęs. Galiu dar išplėsti labai tokią labai įdomią temą, pabandysiu jums pasakyti taip, kad jūs suprastumėt. Žiūrėkite. Dabar daug labai yra mokymų, ir aš jau čia mane pradėjo tai net gal ir kažkaip triginti, jo, kabinti, kad tiek mokymų apie visokius santykius, bet skirybų didėja, jo, depresijų didėja ir visų kitų dalykų. Ne, visi dabar gali gauti knygą, paskaityti, mokymą, nu, tiesiog norėtų milijonai žmonių mokina, vis blogėja. Aiškia, problema ne tame. O problema yra bazinio nesuvokimo, kas yra vyras, kas yra moteris, atsisakymas mūsų gamtos prigimties, atsisakymas to, nepripažinimas. Kad yra va, tokie hormonai, kad mes tokie sukurti, mes tokie ir būsime, ir nieko pas mus nepasikeis, nenoris pripažinti to, ir bandymas išgyventi. O kadangi pasaulis moteriškas, tai kaip vaizdu, tai reikia pripažinti, kad yra moteriškas pasaulis, visiškai, absoliučiai yra moteriškas, todėl vyrai tampa, nu, skudurais. An kiek jisai moteriškas, galima akivaizdu suprasti, pavyzdžiui, mokymai. Ja, mokymai vyriški apie vyrus, apie santykius, jie yra moteriški visi šie mokymai. Kodėl? Nes jeigu taip nebūtų, tada šių mokymų nebūtų. O perka tik tai, nu, galima parduoti tik tai, kas turi paklausą. Todėl mano mokymus visada bus mažiausia perkančių. Todėl, kad aš pardavinėjau, kas yra keičia žmonių gyvenimo, ne tai, ką jie nori nupirkti arba nori išgirsti. Todėl, pasakysiu, nu, tokį gal išeismą tai pasakyti pavyzdį, aš to nalot matau. Duokit man, pavyzdžiui, va dabar apibūdinkit, ką aš papasakosiu dabar, ką aš neka visi santykių guru. Nu, pavyzdžiui, apie vyrą, geriau aš pasakysiu, ne, nes aš vyras. Tai vyras turi būti gynėjas, jis turi apsaugoti moterį, jis turi apsaugoti ne tik tai ten ją nuo visokių sudėtingų situacijų, bet ir jos emocinę būsiną, sugebėti su ją susiderinti, sugebėti ją suprasti, sugebėti atlaikyti jos sviravimus emocinius,
moteris tokios, kad jos šiandien taip, ar rytoj kitaip, pas jos ten priklauso viskas nuo mėnulio fazių, menstrualinio ciklo ir taip toliau. Tai yra, jinai šiandien nori to, rytoj kito, jinai nežino, ką apsirengti, jinai rengiasi ten valandą ir vėluoja visur, jinai viską pasimė, tai čiagi moteris ir taip toliau. Ir va čia yra vyriškų užduotis. Pasakykit man dabar, draugai, o tas jau tu gali pradėti, kiti parašykit, kas taip yra asmuo apibūdintas? Kas yra apibūdino aš dabar? Jūs sutiksite, kad tokie mokymai yra. Vat taip mokina, kai vyras turi elgtis santykiuose. Nu, ką apibūdino tai asti? Nu, tokį prisitaikiusį žmogus, kur visą laiką turi būti pasiruošęs, kad gali kažkas nutikti, lauk kažko. Ne, ką apibūdino? Kūdikio mama. Kūdikio mama. Tai yra, kūdikis yra neadekvatus šiam pasauliu. Jis yra neadekvatus, ne fiziškai, ne emociškai, ne psichiškai. Ir tai apibūdina, kad moteris yra, nu, taip apibūdina, aš taip nemanau, bet tai yra apibūdinama taip. Ir iškas iškreipiai dar moteris skatina būti tokia neadekvačia, šitie idiotai guru. Žiūrėkit, apibūdina moteris, jinai impulsyvi, nepastovi, jinai nesupranta, kas vyksta, jinai emociškai priklausoma nuo savo emocijų, nuo hormonalinių ciklų, taip toliau, taip toliau. Ir vyras turi vat, viską tai išjausti ir suprasti ir taip toliau. Tai yra kaip mama vaikui, kūdikiui. Tai kaip galima būti mama kūdikiui? Suprantate, tai apibūdinimas mamos, kuri jo apsaugoja tą vaiką, jinai supranta, jinai ten kenčia, jinai nemiega naktimis. Tai yra mama, bet mes kalbam apie suaugusius žmonės. Suprantat, kas skatina ir kas būna. Ir tai nerealu. Ir turėt, niekada negalima sutvarkyti santykių. Neįmanoma nieko išmokti. Ir jūs eisit ir skaitysit ir mokinsit, klausysit ir nieko nesusitvarkys. Ir atsiras dar milijonai gūro apie santykius. Ir nes, niekas nepadės. Nes žmona tampa vyru mama. Taip gaunasi. Čia iš viso jau kita tema, jo. Bet čia labai skaudi tema. Taip. Tai faktas. Nu, tai mano vat, penktoj knygoje yra frazė tokia, ne? Jeigu mama iš berniuko vyro nori padaryti noriškas vyrą, nu, tai jinai ją mama. Taip, nes nu, sako, kaip reikia daryti. Viskas. Taip. Gerai, Evgenijau, turim keletą klausimų komentaruose. Aš norėčiau žmonių paprašyti, paraginti, uždėkit kažkokią emociją, pasidalinkit transliaciją, jeigu pajutote, gavote vertės, jeigu jums čia įdomu, pasidalinkit su savo draugais. Taip pat mes pasidalinom nuorodą, organizuojami yra lapkričio 25 dieną mokymai, jie bus skirti tik vyrams, Evgenijus ten nežinau, ką darys. Daug temų yra, galite atsidaryti, paskaityti. Tikrai laukia įdomus rimtas susitikimas vyriškoj kompanijoje. Jau moteris neišleis jūs. Jo, tai žiūrėkit, kad išleistų, jeigu tikrai norit. Ir tiesiog noriu pasidalinti, kad rezervuokit savo vietas, čiupkite iš ankstinę kainą, paskui gali bilietai brangti, taip ir atsitinka, kai visada mažėja vietų. Tai taip, tai va tiek, noriu pasidalinti, galim grįžti prie klausimų. Laura klausė, kodėl yra blogai universalus žmogus? Nu, nėra universalus žmogus. Nelytiškai, bet gyvenimiškai. Ir vyras, ir moteris moka gali viską pasidaryti. Nei moteris dėdas, nei vyras kuduras. Tiesiog abu universalus. Nu, nesąmonė yra. Taip tiesiog mūsų civilizacija dabar yra švelniai. Ir joje nėra jokių pavojų gyvybei. Ir dėl to atrodo, kad moteris aš irgi pati galiu paaiškinti. Bet kam galiu pasakyti? Taip, nes negausiu į snukį. Bet jeigu mūsų civilizacija išjungti, niekam tu nieko nepaaiškinsi, aš nežydiniu nieko, ne, aš kalbu, nu, suaugę žmonės visi. Jūs gausite snukį, dabar jūs galite nueiti vyrą priekti ir jis negali pakelti ant jūsų rankos, nes policija, prievarta, ne, bet jūs galite rėkti, spjauti, klykti, išvadinti, ko neįmanoma, kokie genty džiunglėse, neįmanoma. Ir jūs sakot, mes universalus, ne, pusvyriai ir pusbobės. Ar kaip čia? Nu, nesvarbu, suprato. Tai yra neįmanoma. Ir moteriška pasaulė ant tie, kad vyras neturi jokių teisių, turi tik įsipareigomus. Moteriai gali daryti bet ką. Gali įsiskirti, gali pagimdyti vaiką nuo kito, gali būti neištikimo.
jeigu nuspręs įsiskirti, pasiims pusę vyro turto ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai yra, vyras neturi teisų. Tai yra, nu, to, kad moteriškas pasaulis, tokia vaizdu, nu, tai jeigu būtų vyriškas pasaulis, nu, viskas aišku. Čia sakau, čia nėra, žiūrėkit, ne viskas, kara, tai kažkokia kaltė. Tiesiog kažkas yra, ką mes galim pakeisti, aš pasakau ir neteisingai, ir kaip mus tai takuoja. Kitas dalykas, tai yra toks pasaulis. Aš neusimu pasaulio po keitimu. Nu, ką, ne, aš žiūriu savo mažąjį ratą. O, jūs, aš, mano aplinka. Tai va todėl nėra jokių universalių. Universalus yra dabar šiame pasaulyje. Bet net ir čia, akivaizdu, grįžtam, 90% žmonių skiriasi. 40% vyrų augina ne savo vaikus. 95% 10 metų atkarpoje įsiskiria. Ir kiek dar iš jų gyvena kančioj, nu, tarkim, nepatenkia. Nu, ir statistika gazdinantė. Jūs sako, to kas čia tokio universaliu būtų? Tai būtent dėl to. Protėvių mes išminties neturim, mums viską trina, keičia istoriją ir taip toliau. Mes jų nežinom, pasimetę, ką mes žiūrim, serialus. Jo, mes žiūrime, ką rodo per tėliką. Nu, to va, taip reikia būti. Mes žiūrim Instagramą, mes žiūrim kitur. Nu, aš apie šitą ten nenoriu plėsti, čia labai ilga tema, labai rimta tema, kaip įtakoja mūsų Instagramą, YouTube, serialai, konkrečiai analizuosiu viską mokymuose, ką tai daro įtaką. Jūs viską įsitrinsit, jūs blokuosit ir nežiūrėsit, nes tai įtakoja tiesiogiai jūs. Moteris brangiusios, jūs irgi. Nu, žiūrėkit, duosiu vieną tokį dalyką, svarbu. Vyrai, klausykit įdėmiai. Kai jūs pradedate santykius su moterim, jinai jūs lygins su kitais. Jinai jau viskas, jinai destruktyvi, jinai nurašyta, jinai neadekvati. Tiesiog reikia iškart suprašyti. Bet žiūrėkit, kaip jinai lygins, ant kiek neadekvatumas yra dabar. Jinai lygins jūsų visas savybės, nu, kuriuo mes turime savybių daug visokių, su top vyru, kurio to savybė vienintelė išreikšta, kuris yra super, super, super. Jeigu jūs sakys kūną, lygins su kažkokia tai super fitnessų čempionu, kur ten six packas, forma. Ne? Jeigu grožis, tai kažkokiu super gražiu ten aktoriu. Jeigu turtingu, tai su kažkokiu ten milijardieriu, milijonieriu. Nu, pagal savo asmenybės mastą. Ne? Vat jisai, tai yra paims tą super pasiektą, realizuotą savybę pa žmogų viena, kur super. Ir lygins pas jūs viską tai. Tu ne milijonierius kaip Petras, tu ne gražus kaip Jonas, tu ne toks ten dvasingas kaip kažkas, da. Suprantam, todėl, jeigu jūs tik lygina su kitais, iškart kryžius. Iškart kryžius. To, kad tai yra neadekvatujo. O po to tik tai pasiekmės. Suprantat? Nu, vat paprastas niuansas, kuris jau galbūt greuna jūsų gyvenimus, arba dabar jau jūs padės įsirinkti į antrą pusę. Kitaip bus, garantuoju, bus viskas, pabaiga santykių. Nu, netikit, pažiūrėsit vėliau. Nu, jeigu jūs, aišku, nu, neskistakiaušiai, kuris sėdėt po padu ir, ai, nu, gerai. Tai tada, jo, bet iš esmės net ir visi žmonės turi ribas. Jos kažkada mes prieinam tas ribas. Mastiu? Gerai. Laura dar pasidalino, jog pradžioje pasaulis ir buvo moteriškas. Ir tik po to tapo... Tai pradžią prisimenu, tokia Laura senajus pas mus. Buvo, ne? Nu, geras. Kaip jis gali? Žiūrėkit, nu jis kažkaip keistai išneka. Nu, pasidomėkite istoriją, kur jūs matėte. A? Kur jūs matėte, kad jis buvo moteriškas pasaulis, ta prasme. Nu, kur čia taip jūs paėmėt? Nu, paimkite 1000 metų, kokį 500 metų, gal jūs nebuvo niekada moteriškas. Moteris sėdėjo augino vaikus. Tokia prigimtis, nu, taip yra. Tiesiog, nu, taip yra. Ne, dabar jisai moteriškas. Jis niekada nebuvo. Ir bus problemų. Ir dabar pasipratykite, ką aš pavyzdžiui. Nu, aš ir kas taip masto, kaip aš, kas gilinasi. Nu, sako, kad, nu, didesnė procentalinė, jo, čia ne moterim tai, bet būtent to, žiūrėkit, moteriškas nereiškia, kad moteris. Tiesiog mes vyrai irgi tą priėmėm, mes tapom irgi bobom, ne, ir mes tame dalyvaujam. Bet būtent moteriškas pasaulis, aš galėsiu paaiškinti trumpai, kas tai yra. Dabar kas vyksta, todėl, kad jis yra moteriškas, vat visos šitos problemos. Bet dėl moteriško požiūrio, moteriško va, tokio va, būdo ir poelgių, ne dėl moterų jūsų. O dėl moteriško, atsakysiu, pasiginčykite su manimkas nors. Žiūrėkit. Kas dabar gauna daugiausiai resursų? Tie, kas silpni, neįgalus, sužaloti. Tie, kurie prašo, tik šitie.
Tai yra moteriškas auklėjimas. Kodėl tu atėmėjai saldai, netidok šitam? Jeigu, žiūrėkit, nu berniukai, kas mušėsi į kiemę? Jeigu tik tai visada gina tą, kas gavo į nosį. Visada gins silpnesnį. Bet pasaulyje atranka nevyksta tokių principų. Aš nepateisinu dabar ką, ne karą, kokią ar dar kažką, ne? Bet būtent tolerancija, priėmimas, gailestis silpnų, idiotų, nenormalių, neadekvačių gynybą, silpnybę ir jiem atidavimas resursų, reiškia, tu alkoholikas, bomžas, dekadonis, tinginys, neatsakingas asmenybė, imk to pašalpą. O tu sėkmingas verslininkas, mes tave gniuždysim, mes tave nekesim, mes tave kritikuosim, mes pas tai dirbsim, gausim atlyginimą, bet tave nekesim, apkalbėsim, voksim tavo laiką, voksim tavo ten produkciją, jo ir taip toliau. Tai yra, taip yra, sukurta. Dabar taip yra, jūs pripažinkite. Jums gaila, ir jūs palaikote tos, kurie vat, yra silpni. O gamtoje taip neveikia. Ir mūsų pasaulis staigiai degraduoja. Neįtikėtinu greičiu. Ir šitas debilizmai šitie, kur palauksim, nieko tokio. Ten vat, vienas pilietis, ne, 10 metų kalbėjo, kad jisai puls, a visi, nu nieko, tai čia taip, la la la, kas la la la? Kas la la la? Va čia ir yra moteriškas pasaulis. Oi, atsitiko, nu dar palauksim, nieko čia nebus, mūsų apgins, nekrina, niekas neapgins. Kol pasaulis bus vat, moteriškas, bus viskas pipėtas, nu ką jūs nesiruošėt lagaminų, kas jums yra? Jūs, ai nieko, gal, kas, jūs kas apgins? Konstitucija, kas juos laikysis, kas laikosi taisyklių, kas padarys tai? Jūs nieko nedarot patys. Moteriškas pasaulis, nes jinai ir neprivalo daryti. Vyrai turi daryti. Gint savo moteris, gint šeimas, bet moteris dabar sako, pasitrauk, aš paaiškinsiu, aš pasiginčiasi, aš to pasakysiu, ką daryti. Va, bus kažką, nusiusi šitą, va, ten ką nors parnešti. Vat mes ir turime tai, ką turime. Ne, saugiam pasaulyje, bet matot, jis nėra labai saugus. Jo, arti, jo, patvirtina, kad atominės bombas jo dislokos, naujo, doj, tai laukiam dar. Va taip, žiūrėkit, jau realybė tai palėtė. Ne šiaip santykių šeimoje, ne šiaip mano nu, žmonių, turminį mano, ašgi žmogus, tos hormonalinė būsena, jo, mano laimė. Kodėl tik depresija ilgogalizmo? Kodėl? Tu, kad buvimas nesavimi, ne vyru, moterį, ne, ir priveda prie šitų dalykų. O kaip jūs įsivaizduot? Jeigu aš esu patenkintas savimi, aš laimingas savimi, aš adekvatus. Ką man reikia? Vinelio kas vakarą arba lūčio? Ką man reikia? Serialų, sporto, kažkur bėgioti, užsiimti kažko, užimti save. Ką man reikia? Man nereikia to daryti. Jeigu su manimi viduje viskas tvarko, man nereikia kompensuoti save, nereikia užpildyti kažko save. Nereikia, nes viskas man gerai. Kodėl jūs čia sėdėt 100 žmonių? Nes nėra gerai viduj. Kuris klausot kažkokį Evgenijos, kuris nedemonstruoja diplomų, atestatų, nežinau dar kodėl, jūs negerai viduj, kažkas negerai, kas neaišku. Ir žiūri tokius kaip aš, nors ne vienintelis pasaulyje aišku. Žiūri, nes kažkas negerai. Ir tas negerai, alus, vynas, bėgioti maratonus, motociklai, parašiutai, kažką užimti save, nes atsisėdu, pagalvoju ir galvoju, eina nafi, kokia nesąmonė, kaip aš gyvenu. Kas vyksta, kažkas ne taip. Baisu. Tada bėgu nuo tos realybės. Tavo taip? Linksmai? Jo, labai linksmai, visai nelinksmai, bet ir tuo pačiu linksmai, nes yra būdai suprasti, grįžti gal į tą, ne, kas, jeigu truputėlį kažkur kažkam sunkiau, yra mokymai. Yra galimybė atvykti į... Nu, aš ten pasileisiu plaukus, žodžiu, ten, nu, patikėkit. Aš, matot, nu, aš to žmogus, nu, man irgi mama auklė, nu, tėtis gerai, ir kad... dievai. Bet ir gerai, yra... gerai, kad miške bus. Jo, miške arba online, tai irgi gerai, jeigu online arba miške, jo. Tai, tai. Nu, bet čia bus ne taip, kuris buvo. Tai bus kažkokiose klubuose vyruškose buvo, nu, patikėkit, nu, čia visai, vaikų darželis. Tiesiog, nes aš šis, pavyzdžiui, nu, pagalvokit logiškai.
Na gerai, ok, važiuom, nes laiko, to nebus jau čia valandą beveik. Taip, tai aš norėjau sakyti, kad Evgenijau diskusijoms vietos yra ir laiko rasim. Pakalbėkim dar nu, paskutinę gal apie testosteroną kalbėjai, apie hormonus. Trumpai gal, kodėl vyrų ir moterų rezultatai su vieno dėjo? Nu, todėl, kad, žiūrėkit, nu, pavyzdžiui, karjera. Moteris visą laiką gynasi karjera, žiūrėkit. Kažkas pavadins mane ten to, kaip jis ten būna, kur senamadiškos tos šeimos, ten kur vyrai, žiūrėkit. Nu, gerai, dabar taip realiai. Nu, kokią karjerą gali padaryti moteris? Nu, ką moteris, nu, žiūrėkit, nu, dabar taip, be žaidimo, aš gyvenu myliu, kaip moteris dėja mano, jo. Žiūrėkit, nu, žiūrėkit, žmonės myli turbūt, ne, jeigu aš ten 10 metų aušinu burną čia taip pat. Sėdžiu, vat, nemokamai 10 metų ir, vat, rašinėjai tos tūkstančius video. Turbūt man pasakytų, ne, kad tu ten vat, kažką, tai būtų labai keista. Gal dėl to nelabai kas ir taip sako, kad tu koks nu ten šovinistas ten ar dar kažkas. Ne. Tai žiūrėkit, nu, davai taip sažiningai. Nu, kokią net pas jūs karjerą moteris? Nu, ką jūs ten galite uždirbti šiame pasaulyje? Ką? Nu, tūkstantį kitą, čia karjera. Nu, ką jūs galite padaryti? Nu, realiai, vat aš kaip vyras, ne, aš nieko, nu, ką? Nu, ką jūs? Nu, 50 tūkstančių mėnesį jūs išdirbsit? Nu, kur? Nu, paim kas? Tos antimoteris, tas, nežinau, Merkel, ką paim? Grybauskaitė? Kas tai yra? Čia moteris jums? Ta prasme, net ir per kūną nelabai. Suprantat? Tai čia, nu, realiai, ne? Tai kiek tokių žmonių yra? Nu, kiek? 0,001% ir jūs, ką? Aš karjerą darysiu kaip kas? Ir ką jūs įsisakot? Savo moteriškumo. Nustabus vyro, kuris kalnus nuvers dėl jūsų ir jūsų šeimos. Jo nuostabių galimybių, kuris gali realizuoti save ir jisai kaifos nuo to, kad jis medžios to didžiausius mamutus, o nebus apsišykilis ir reikia žmonai duoti laiko, reikia duoti erdvės, ne jinai šiandien grįžo iš darbo su stresu, tai yra jis gyvena su vyru, pusvyriu, nes moteris negali tapti vyru. Suprantat? Vyras, moteris iš vis negali tapti jokių vyrų. Jinai atsisakydama moteriškumo, suprantat? Moteriškumo tik tai, jinai negali įdėkti save vyriškumą. Kaip ir vyras, atsisakydamas vyriškumų jis tampa skuduro, suprantat, nes antiprigimtis. O kiti galvo, vyriška, tai moteris. Nėra, jinai ne moteriška moteris, nėra vyriška moteris. Tai irgi sakau, bet tai yra neteisinga sąvoka. Suprantat, neteisinga, tai yra ne vyriškas vyras ir ne moteriška moteris. Taigi, kokia ta karjera, kas tai yra, ką man nori paukoti tą gyvenimą savo? Netenka grožio, plaukai trumpėja, rūbai prastėja, nes prisižiūri, moteriškumo nėra. Jinai greičiau sensta, raukšės ir turi, ką jinai įrodė. O vyras, kaip bobo, švilnutį, su mėgstom koinytėm, kažkur, kaip tu brangiuoji, kas tai yra, ir jis irgi netenka. Jau iškart pilvas, jau iškart tinginys, kažkokias lygos prastatyti ir taip toliau. Kodėl? Todėl, kad taip pat. Taip pat. Ir suprantat, kaip yra, jūs net nepastebėsite gražių šeimų, yra adekvačių žmonių, jeigu jūs patys nepasikeisit, nes mes galim suvokti tai, ką mes patys suvokiam, priimam, sakykime, save, nu, tas magnetizmas, ne, kad mes pritraukiam tik tai, jūs net nematote, jo, tarkim, ar gražių šeimų, ar ten, nežinau, gražių žmonių, kurie, nu, adekvatus, nu, ten moteris moteriška, vyras vyriška. Plus, tai yra vėlgi, kodėl aš noriu tos mokymus pravest, kalbūt atima, gazdina mane, kad nebelieka tokių žmonių, jų nebėra. Tiesiog jų nebėra. Prieš 10 metų dar buvo, bet jie visus suvalgė moteriškas pasaulis. Negalima vyrų nieko daryti. Jiem negalima pasireikšti. Nėra viskas. Vyriškumas pasaulis žlugęs. O tu būsi grubus? Ha, nu. Ir tave visuomenė ignoruos. Tu būsi neempatiškas įmonė. Tu nebūsi toks. Tu nesuprasi, neužiausi. Tave visuomenė ignoruos. Tave atstums. Suprantat? Ir tau, kad išgyvent, kad tau kažką daryti, tau reikia atsisakyti savo vyriškumo. Suprantat? Bet kas įdomu. Tada logiškai taip galvoti, tai jeigu moteriškas pasaulis, turėtų būti daugiau moterų. Nu, suprantat? Nu, taipgi logika, ne? Nu, logika. Nu, taip, nu, palauk, tai vieno, tai kur logika, ne? Nu, tai jeigu vyrių nėra, nu, tai reiškia, tada nustabių daug moterų turėtų būti. A kodėl nėra nustabių moterų? Nu, jeigu pasaulis toks moteriškas, ne? A palyginus su kom jos bus nustabios ir moteriškas? Kaip? Kur jų, nu, tas kompensacija, tas, kaip sakyt, tas suima? Kur?
Todėl, kad moteris pralaimi dvigubai. Jos mažo to, kad sako moteriškumo, jos negauna ir vyriškumo. Nes moteris 4-5 kartus stipresnis už vyrą. Ir vyras, nuo šio pasakosiu plačiai mokymuose, būdamas vienas ant vieno su moterim visada pralaimės. Ir moterį reikia metų, kad paversti jį ne vyrą. Jeigu 2-3 moteris, tiesiog tai yra neįtikėtumai greičiu vyksta. Todėl tik tai 3-4 vyrai, ir jeigu tu bendrauji su 3-4 vyrais nuolatos, artimai su vyriškais vyrais, tu gali, nu, ne tai kad priešintis, tiesiog nepasiduoti moteriškai tai, nes jūs stipresnės žymiai. Psichosomatiškai, energetiškai, psichologiškai. Jūs taip yra gamtoj sukurta taip, kad išauginti 10 vaikų, kad pasirūpinti ten vyrais, kad motyvuoti, atlaikyti ir būti ir toliau, jūs stipresnės. Nu, bet kažkur kitoje vietoje mes stipresni, tai čia balansas. Todėl neįmanoma pasipriešinti. Ir todėl pralaimi dvigubai. Mes tik vieną, mes tik tai pralaimim, kad mes, nu, mes ne vyrai. Be kiaušo, viskas. O jūs likti laimit, moteriškas pasaulyt, o pralaimit dvigubai. Nes ir vyrų nėra, ir patys ne moteriškas. Ir va todėl, tai ja, kadangi jūs stipresnės, turbūt jums reikės daugiau pastangų dėti, kad atstatys šį pasaulį. O mums vyrams tik nepasiduoti. Kas yra be galo sunku, reikalinga daug drąsos. Labai. Nepasiduoti. Nu, išlaikyti savo vyriškumą. Netapti, nu, neatsisakyti vyriškumą. Astiu. Ačiū, Evgenijau. Išplėtė į šitą temą, dar Rytis rašo, tai gal tiesiog sudėliau taškus ant į. O tai jeigu vyras yra sėkmingas ir palaiko moterį savo dėl savęs, dėl realizacijos, tai moteris praranda moteriškumą ar kaip? Ne, nu matai, žiūrėkit, aš negaliu čia individuali situacija, ne, aš jau daug metų nevedu individualių konsultacijų, ne, nors aišku, gal ir pravešiu vieną kokią kitą, kodėl ne, bet esmė, čia reikia žiūrėti individualiai. Suprantat, nu nežinau, kaip pavyzdys, ne, nežinau, vyras uždirba milijoną į mėnesį, o moteris, nežinau, 1000, nu tai ką jinai daro, nu tai jinai gaus jėma hobių. Ne, nežinau, ten ką nors, nežinau, siuvo kažką, mezga, nežinau, lipdo, nu, visus dalykus. Ir jinai nuo to džiaugiasi, jinai, jai užsikrauna. Vaikai galbūt išaugia, ne, nu ką jai veikti, sėdėti ir baršys virtualiai, turi užsiemimą, bendrauja su savo draugė moterim, kurios tokios pačios, sėkmingų vyrų moteris, žmonos, ne, kuris irgi su vaikai išaugia, jinai bendrauja, jinai rūpinasi kelionę, buitimi, pirkiniais, nekilnojamo turto, grožių ir dar va, turi laiko po šeimos. Žiūrėkit, yra labai geras posūkis. Čia vieno irgi iš tokio gūrų, bet kuri ten 99% aš nesutinku, nes jis irgi va taip, nu, moteriška auditorija be abejo santykių, tai aišku, jis kalba, ką moteris nori girdėti, bet labai gera frazė yra. Aš sutinku, aš taip, nu, nesu, čia aš sutinku su ja, čia ne aš sugalvoju. Moteris gali užsiimti realizaciją tik tai po laisvo nuo šeimos laiko. Nu, po šeimos laiko, jeigu lieka po šeimos laikas, jinai gali užsiimti. Aš tiesiog giliai analizavau šito, nes, nu, bet toks dalykas. Tai čia sakau, sudėtinga, toliau Rytis, ne, paklausė, aš negaliu atsakyti, nes tai aš galiu suklaidinti jūs. Jūs, kiekviena mūsų situacija unikali, aš duodu bazinį pamatinės, jo, tokias vertybės, instrumentus, kuriuos jūs hop ir jūs, ir tada jūs jau suprantat, aš nenoriu klaidinti žmonių. Čia, ką aš pasakiau, neįmanoma pasiginčyti su manimi. Nu, atveskit, ką norit, pasirinkit eterį, nu, niekas neįsumonė. Aš 10 metų prašau. Atveskit, ką nors, ir degul pasako, kad aš neteisus. Nu, 10 metų laukiu. Gal ant senatvės pensijos, kaip jau sulauksiu, gal kada. Rytį, kviečiam į stovyklą, atvykit su savo situacija, įsispręsit. Konkrečiai žinosiu, galėsiu padėti. Taip, vis tiek mes daugiau 20 žmonių ten neimsim. Tai tiesiog, jo, stovykla bus arba gyva, arba online, pažiūrėsim, aš nežinau dabar kaip. Svarbu, čiupkit, imkit ir, nes jau kas vyksta, tai jau žinokit, tiesiog man jau, man baisu. Realiai baisu, nes tu mane bus su kuo bendrauti, nu, su vyriška pozicija, tai gerai, kad turiu, jo, žmonių turiu, bet labai, nu, čia, žiūrų.
Asinudai, ką nors dar vieną, kokį ir galim užduoti. Taip, noriu rasti vieną klausimą, mačiau pakartojo daryti, tai tikrai žmogus. Draugai, jums patiko, iš jūsų laikas ir prašau pasidalinkit. Būsiu dėkingas. Taip, tai Dovilė, mačiau pakartojo klausimą, matyti, tai yra svarbu, klausimas yra toksai, kaip išlaikyti santykius, jie buvo labai greitai užsidegam, susipykstam, aš taip suprantu. Tai moteris. Myli, bet. Pagalvo, ką darai, Dovilė, žiūrėk dabar. Jeigu tu slopini vyro pyktį, tu slopini agresiją, o agresija yra tas testosteronas. Reiškia, jisai negresos, kai jam reikės padaryti sandorį, laimėti varžybose, priimti rizikingą sprendimą versle, investuoti, jis bijos. Tu slopini tai. Kėmė sūnus, nesimušk, būk geras, bijauk, neriek namie, kaimynai išgirs, netriukšmauk, nedaryk. Man ataskaitę du, paklaus pradžiai, ką jūs auginat? Ką jūs auginat? Jūs auginat atsargę moterį? Moteris turi būti tokia, jinai yra nesaugi. Moteris jūs nesaugios, moteris jūs bailios, pripažinkite, gal reikia vyro, kas sakys, ramiai, įspręsiu. Nesiparink, jo, neaiškink. Aš, tu mano, aš viską padarysiu, viskas, Bet jeigu jūs lendat, jos sprendimus, jūs ginčiaitės, kaip jis jaučiasi. Ir todėl būna, kai sako, oi, ten su kažkokiu tai, atsiprašant, ne, ten studentė, ten blondinė, sekretorė, durnelė, ten ir susidėjo kažkoks vadovas. Taip, jis namo grįžta ir pasinamė kas. Dar vienas vyras sėdi ir su jo ginčiais, jis jau pavargo, jis nenori varžytis, jis nori, kad kažkur tai net jo paklausytų, pasijaus gerai. Moteris rūpinasi psichosomatinę būsiną vyro, o vyras finansinė, saugumų, materialumų. O moteris, kadangi jinai keturis kartus stipresnė, dvasiškai, jo vyras materialumo, o čia dvasingumo, tai jinai keturis kartus, tai jie to vyro, žiūrėkit, keturis kartus, tai sakykime, kad 4 kilovatai, pas moterį, kilovatai, ne, galingumas yra dvasingumo. O pas vyra maksimalus 1 kilovatas. Moteriai susitvarkyti su to 1 kilovatu dvasingumo vyro, tai yra tiesiog jinai net nepajūs. Ir vyrų taip pat materialumas jo, kiek jis gali uždirbti, padaryti, išlaikyti darbuotojų, žmonių, turėti filialų ir moterim pasirūpinti, yra 1 kilovatas. Suprantat, ne? Kiek reikia? Namai, būtys, o ten toliau biznį, realizacija, investuoju, ne? Tai taip pat ir pas moterį, visur balansas. Ir dabar jūs neduodat jam to kilovato gailį. Sakyt, ramiai, okei, stresas, nusiramiai, padarysiu masažai, pilsiu arbatytės, viską ramiai, pagulėk, tu visi teisingas, viską. Viduj konkuliuoja, sudėtinga, bet jūs stipresnė. Ir taip pat vyras. Pasiklydo miške, ką daryti? Ramiai eisim tenai, nesvarbu, 10 kartų jau suklydo. Bet vis tiek išeisit iš miško, ar iš kur nors, išlipsit. Suprantat, vis tiek bus. Važiuoju naktį, padangą nuleido. Sėdėkit, sutvarkys vienai per kitaip. Išliauš, išneš jūs ant pečių, išspręs viską. Jeigu jam jūs netrukdysit. Suprantat? Taip ir vyras neturi leisti. Žiūrėkit, santykiai yra ne vyro reikalas. Čia aš esu nelabai adekvatus ir aš vat gaudosiu, suprantu, man įdomu. Vyro nereikalas yra santykiai namuose ir dvasingumas. Jis neturi to domėtis. Tai yra moters reikalas. Ir moteris neturi domėtis mamutų medžiojimu. Neturi. Dabar. Ar dabar reiškia, kad moteris tik tai sėdi ir čia medituoja vyro sėkmę? Ne. Kaip ten, kvėpuoja vagina. Dabar ten mokymų visokių. Nenormalų žmonės. Ar vyras grubus, chamos ateina, batsis, snukiai, sriuba šalta? Aišku, kad ne. Mesgi, ačiū Dievui, civilizuoti žmonės. Aš ne prieš civilizaciją. Jis galvoja, va, taip genius nori grįžti į džiunglės. Nenoriu. Man patinka apšvietimas, policija, asfaltas, gražu, švaru. Man patinka. Man civilizacija patinka. Suprantat. Todėl, Dovilė, brangioji ir visi kiti, nesiginčykit su vyru. Tiesiog. Nes vyrui labai sunku su jumis ginčytis. Ir kai ginčiasi, jūs tampat jam priešu, kurį jis turi įveikti. Ir jūs jo niekada neįveiksit, ir jūsų paskutinis ginklas tai yra ašaros. O prieš ašaros jie nežino, ką daryti vyrai. Jie pasimeta į stovį tylį. Tai yra paskutinis ginklas, pats šlykščiausias ginklas, kuriuo jūs puikiai mokat naudotis. O beje nereikėtų.
Tai vat. Apie visą tai daugiau mokymuose. O visiems moterim, kam įdomu, yra santykių ABC. Ten irgi viskas pasakyta, kas yra. Kas yra santykių ABC, parašykite aš. O vyrai į vyrišką stovyklą. Pirmą, paskutinį kartą darysiu. Taip, Evgenijau, tai aš tikrai papasakosiu apie santykių ABC ir apie stovyklą. Pasidalinau dar nuorodą aprašymuose, mačiau žmonės klausėjau. Tai tiesiog čiupkit, registruokitės. Raimonda dar klausia, kaip išlipti iš mamos sūnaus santykių. Jeigu... Palikti sūnų ramybėje. Tiesiog palikti. Sakyk, kai ką nors iš sumedžios atvežk, viskas. Ir va taip sėdėti. Nu, ar kaip jis, ką jis daro? Kas daro? Kaip yra? O gal atsitiko? Koja lūžo? Ai, Jėzau, kas? Ai, nes su to kompanija susidėjo. O gal narkotikų suvalgė? Vas šitą viską susitvarkyti. Kodėl? Nes jūs galit, moteris. O vyras negali. Jis tada eina geria, eina mušas, jis negali. Mes psichologiškai primityvesni. Todėl mes galime pakeisti pasaulį, nes mes nežinome, kaip ten baisu, kaip ten sudėtinga. Mes negalvojame tai. Kol netampam boba, tada pradėm abejoti, tarti su, planuoti, garantijų ieškoti, nes tampam boba, nes vyrų neįdomu. Ir tarp kitko, tai nereiškia, kad kaip tik keista, kad jie daug vyrų pasiekia tokie. Primityvesni, ne tokie malonus. Nu, čia begalinė tėma. Čia begalinė tėma, tai tiesiog, Raimonda, toks patarimas. Palikit vyrą ramybį. Neatstokit nuo jo. Apsupkit vyrais kitais ir viskas. Viskas bus gerai. Tai va. Gerai, tai nuo manęs tiek, Astio, papasakau apie santykių ABC, o visus vyrus, nu, tikiuosi, jūs išleis ir pajėgsite. Nebus pasiteisęs pas vyrų. Nu, reik paplanuot, reik paskaičiuot, reik ten laiko nėra. Aha, okei. Okay. Gerai. Gal to dar nereikia. Ačiū visiems. Buvo smagu, tema rimta, bet reikia žiūrėti viską su jumoru. Ačiū Astio, pasimatysim. Iki gero vakaro visiems. Ačiū tau, Evgenijau. Buvo tikrai įspūdingas laivas, smagu. Žmonėms irgi patiko, matau iš komentarų, kad dalinatės. Matau, kad daug žmonių pritaginta. Ačiū labai Kristinai, kad įdėjo savo draugės ar draugės, tai tiesiog pasidalinkit dar kartą, jeigu manot, kad čia buvo įdomu, vertinga. Santykių ABC, ką parekomendavo Evgenijus, tai aš įdedu į komentarus kursą. Dar padarysime šiam kursui pritaikysim nuolaidą, tai čiupkit, pasinaudokit, dedu į komentarus. Visų vyrų laukiam stovykloje, lapkričio 25 dieną, už mėnesio laiko susitinkam. Priklausys nuo jūsų, ar tai vyks online, ar tai vyks gyvai. Nuo jūsų aktyvumo, nuo jūsų klausimų, nuo jūsų noro ir nuo reikalingumo. Kaip mes išvystysim visą šitą dalyką. Kol kas startas tikrai neblogas. Matosi, kad temos yra aštrios, svarbios ir jums įdomios. Rašykit toliau komentarus, rašykit toliau klausimus. Kitą savaitę padarysime transliaciją. Galbūt jinai bus uždara, galbūt nebus laivas, bet parašykit savo klausimus. Mes jūs pakviesime susiregistruoti ir galėsite gauti savo atsakymus į jums svarbias gyvenimiškas situacijas. Tai vyrams stovykla. Moterims santykių ABC. Kristina rašo, žiūrėčiau jūs per naktį, tikrai labai įdomu. Kristina yra Alliance YouTube, aš pasidalinu nuorodą, galiu pasidalinti, tiesiog paspauskite nuorodos, užsiprenumeruokit mūsų YouTube kanalą, tenai rasite daug įvairios informacijos, tokių laivų, kaip buvo šiandien. Tikrai Evgenijus duoda daug įrankių, daug įvairių metodų, tai naudokitės tuo, žiūrėkite į sveikatą ir dalyvaukit mokymuose. Jeigu norite koncentruoti žinių, greitų rezultatų, mokymai yra greičiausias kelias į tai. Nes šiaip prisigaudyti ir kinų kalbos galima išmokti, nežinau, per keletą metų, bet jeigu norite
gauti rezultatą kažkokį, tai jūs einat pas mokytoją, klausote, ką jis įsako, paskiria tam laiką ir efektingai dirba. Tai lygiai taip pat yra ir su mokymais, jeigu norite kažką įsispręsti, tai čiupkit mokymus ir rezultatas bus nebejotinai žymiai greitesnis, negu tiesiog padrikai renkant informaciją. Tai labai ačiū visiems, kas dalyvavo. Buvo tikrai smagu, šiandien nemažai visai žmonių buvo. Gero visiems vakaro ir apmąstykite tai, ką šiandien išgirdot. Labai tikiu, kad pritaikysit. Galbūt rytoj pradėsite elgtis jau kitaip su savo antra puse, savo vyru ar moterim. Tai visiems sėkmės, gerų santykių ir pasimatysime stovykloje ir kitose renginiuose. Iki.